Gerai, tai dar pakalbėsim atskirai apie visus naujokus, aš dabar siūlau keliauti prie mūsų rėmėjo rubrikos Krekenavos, kai norisi mėsos, kaip visada pasižiūrėsim vieną epizodą ir jį įvertinsim. Oru sotus nebūsi. Kai norisi mėsos, rinkis Krekenavos. Nuo 90% mažiau oro, daugiau mėsos. Vėl turiu paruošęs epizodą, Algimantas kaip visada nežino, kas yra paruošta, bet jau... Kinder surprizas, kaip sakė. Kinder surprizas jau gali nujausti. Žaidėjas, kurio šiuo metu Vilniaus Rytui jau trūksta. Ignas Sargiūnas atlieka perdavimą, Jacobo Vailiai dėjimas ir... Kad ir kaip ten būtų, žinai, su juo, kad ir turi tą tendenciją ne pirmą kartą negrįžti į savo komandas. Nors girdėjau, kad iš tikrųjų Vilniui tai keistoka ta situacija, jis kaip ir netrodė, kad jisai išvažiuoja ten visam, ta prasme, kad ten šeima berods liko Vilniui, bet žmogus tiesiog, matyt, turi kažkokių gal sveikatos problemų ir galiausiai viskas baigėsi taip. Tai Rytui faktas, Stambulė jo tikrai trūks. Ir įdomu, koks bus papildymas, koks bus pakeitimas. Jau Žibėnas nekartą kalbėjo, koks gali būti žaidėjas, kokio reikia. Aišku, ten norai labai dideli, praktiškai kaip Tinder date, kai žmonės susirašo lūkesčius, tai turi būti jau ir daug... Išvardino taip. Ir daug uždirbti, ir sportuoti, ir negerti, ir nerūkyti, ir aukštasis. Viską praktiškai turi turėti. Pažiūrėsim, kaip ten bus realybėje su to naujoko. Aišku, Jacobas Vailiai prieš sezoną atrodė labai geras papildymas. Tokiam Rytui, su žaidėjus su tokiu CV, su tokiu talentu puolime, žaidės tikrai aukštam lygiai. Kažkiek man netgi, sakyčiau, nuvylė toks Vailiai žaidimas. Šiaip tai mane sezono pradžioj jis truputį apgavo. Aš tikrai galvojau, kad Ryto trenerių štabas išvelgė jame 4 numerį, nes jisai pataikė tos tritaškius ir ta metimo mechanika tokia atrodė visai normali. Tai žinai, jeigu jis pataiko tritaškius tvarkoja, tada jis jau ten, žinai, atletas, gali kamuolius pasimti visą kitą, bet galiausiai vis tiek kažkaip lieku aš prie nuomonės, kad jis labiau yra 5. Ir turbūt jau eigoje pasimatė, kad vis tiek labiau yra jo ta 5 pozicija, labiau tas žaidimas be kamuolio. Ir tikrai tikėjausi, kad jis labiau dominuos toj kovoje dėl kamuolių, tikrai prisirinks daugiau kamuolių iš tos energijos, bet kartais man įspūdis susidarė, kad jis labiau feikina tą energiją, labiau daro tokį, žinai, aš čia žinai, užsivedęs, bet kai aikštelį, matai, pastoviai praleidžia savo žaidėją, kažkur neatsitveria, tai tarsi nepateisina savo, kaip sakyt, emocijų veiksmais aikšteliai. Tai iškelia nusivylimas. Kur Justinas Gorhemas buvo ir energija veiksmais aikštelėje, ir energija, ta emocija perdoma, ten feiko nebuvo, tai vat. Oru sotus nebūsi. Kai norisi mėsos, rinkis Krekenavos.